Sausio 13 dieną Seinuose paminėta Lietuvos laisvės gynėjų diena. Seinų bažnyčios švenčiausiosios mergelės Marijos koplyčioje kunigas Petras atnašavo šventąsias mišes, kuriuose dalyvavo daug suaugusiųjų, jaunimo ir vaikų. Kunigas per pamokslą kalbėjo apie kruvinuosius sausio 13-osios įvykius ir jų reikšmę Lietuvai. Tačiau, kaip žinome, netiesa negali triumfuoti, nes tik tiesa padaro žmogų laisvus, tik tiesa išlaisvina žmogų iš jo paties. Ir žmogus trokšdamas laisvės daugiau, manau, nebegalėjo mylėti, negalėjo taikstytis su menama tiesa. Todėl žmonės tą tiesą ėmė skelbti vis garsiau, vis atkakliau, vis labiau matomai. Žmonės būrėsi į susivienijimus, kuriuose jie troško tiesos, troško laisvės. Po pamaldų moksleiviai su mokytojais nuskubėjo į Žiburio mokyklą, kur vyko sausio 13-osios minėjimas. Už ką vis kartoju, o tu žinoji, kad jeigu visi bijos, Lietuva niekada nebus laisva. Iš kur tiek drąsos tavyje? Žinoma, pasakoja, kad turėjai daug draugų, skaitėjai daug knygų. Tokių žmonių reikia tautai, bet Lietuvai reikėjo ir tų, kurie ją apgintų ir liūdesys persmelkė. Dirbti, daryti visus darbus, kad tos laisvės neprarasti.